Susitinkame jau 7-ojoje tinklalaidėje Daugiau mažiau, kurią organizuoja Vilniaus etninės kultūros centras. Šiandien ir šiais metais švenčiantis 30-metį ir tą progą nusprendęs pažinti geriau etninės kultūros pasaulio žmonės. Sužinoti, ką jie veikia, apie ką galvoja ir galbūt tiesiog šiek tiek artimiau su jais susipažinti. Aš esu kultūrinės veiklos organizatorė Vera Venskūnaitė Čepulienė, o šalia manęs šiandien sėdi Darius Mockevičius. Darius yra etnomuzikologas, pedagogas, folkloro atlikėjas, instrumentinės folkloro grupės Ratilai narys, taip pat vadovauja folkloro ansambliui Versmė, dirba Vilniaus žydinio saugusių gimnazijoje ir Vilniaus karaliaus Mindaugo mokykloje. Tai taip, kad yra ir vadovas, ir mokytojas, ir atlikėjas, viskas kartu. Ir su Dariumi šiandien pašnekėsim įvairiomis temomis, tiek apie jo darbus, tiek apie galbūt tam tikrą požiūrį į folklorą, į folkloro atlikimą ir uždarbį iš folkloro. Taip, Dariu, taip, sveiki. Tai gerų dienų, pasisveikysiu dzūkiškai, nes pats esu dzūkas, bet gal kalbėsim literatūriškai, kad visiems būtų aišku, o jei netyčia pereisiu dzūkų kalbų, tai manau irgi visai bus visiems smagu išgirsti. Uždėsim titrus. Uždėsim titrus. Ne, aišku, visi čia viskų supranta. Labai malonu, kad pakvietėt. Čia daug privardzinuoti visko. Ką turit, tai reik džiaugtis. Tai turim daug, taip. Tai galim pasišnekėti. Galim, smagu. Tai tradiciškai irgi jau visą laik norisi sužinoti apie tai, kaip prasidėjo tas folklorinis kelias. Žinau, kad jūsų visa šeima yra tuo persismelkusi tą tradiciją. Jūsų mama yra puiki tiek ne tik mokytoja, ar ne, kurios pėdami sekate, bet ir dainininkė, ir tiesiog tautosakos pateikėja, buvusi ir ansamblio vadovė. Tai norisi sužinoti, kaip tas folkloras jūsų gyvenime vystėsi, kaip jūs keitė, kaip su juo susipažinot ir ką jautėt tuo metu. Tai viskas prasidėjo, aišku, vaikystėje, dar mažoji vaikystėje. Iki 18 metų augau kaime, Nedzingės kaime Varėnos rajone. Ir 18 metų tai daug prabėgo ir vaikystė, ir paauglystė, ir jaunystė, tiesiog visi draugai, dzūkiška kalba, miškai, miškuciai, kur mes visi lakstėm po pievas, žaisdavom žaidimus įvairiausius ir folklorinius, ir ko tik nedarydavom. Kaip ir minėjai, Vera, mano mama yra mokytoja, muzikos mokytoja, tai ne tik ten muzikos pamokas vesdavo, ar turėdavo kitus šokių būrelius, ar ten chorus netgi turėdavo, ruošdavo dainų dainelėms, bet ir turėjo puikų folkloro etnografinį ansamblį, kuris vadinosi Piemenukai, kur ir mano klasiokai, ir vyresni, ir jaunesni vaikai, mes ten dalyvaudavom. Buvo gan žymus Lietuvoje ansamblis, ir esam ir laureatais buvę festivalį ant Marių krantelio, Rumšiškėse jis vykdavo. Tai tiesiog ten viskas ir prasidėjo apie menukose, ten pamilom tą folklorą. Ir tiesiog mums patikdavo būti scenoj, bet ne tiek scenoj būti kaip atlikėjais, ta prasme, kad žiūrėtų ten į mus, bet mums patikdavo scenoj būti kaip tokiu, kaip ir žaidimas mums būdavo. Mums būdavo smagu, mes neišeidavom, kad ten žodis į žodį reikėdavo kažką pasakyti. Kažkaip automatiškai viskas išeidavo, kaip kažkur kieme ar dar kažkur, tai gal ir buvom tokie labai žaismingi, tai tas folkloras, ko gero, pas mane atėjo nuo mamos, nuo piemenukų ir po to taip jau gyvenimas susiklostė, kad ir toliau tiesiau su folkloru įstojau į
dar tuo metinė vadinosi kultūros mokykla ir buvo labai įdomi specialybė. Muzikos mokytės ir folkloro ansamblio vadovas. Visai įdomu, tai va dabar ir galiu dirbti ir folkloro vadovu, ir muzikos mokytoju. Na, o pabaigus mokyklą, jau vėliau konservatoriją, tai norėjusi dar toliau ir jau tada į Lietuvos muzikos teatro akademiją ir etnomuzikologiją studijavom. Nu, taip tas folkloras atėjo iki šių dienų, aišku, buvo jau kaip atvažiavau į Vilnių ir kitų ansamblių, ir Ratilio Vilniaus universiteto nemažai laiko praleista, dar prie to metinės Kelmickaitės vadovės ir instrumentiniai grupiai Antanas Fokas vadovavo. Tai va taip ir po šiai dienai vyksta kažkas tai. Tai labai įdomu, nes dauguma vaikų, kurių ten tėvai, tarkim, yra folklorininkai, ar ne, tai jie kažkaip nuo to folkloro tiek atsiragauja vaikystėje, kad paskui metai ir nieko iš vis nebenori bendro turėti. Jų ne, man kažkaip iš tikrųjų atvirkščiai, tikrųjų, nes kaip įstojau į tą kultūros mokyklą, nauji draugai, irgi panašus folkloristai, tai kažkaip pasakysiu tokį žodį, veža. Tas folkloras. Iki šiol veža. Iki šiol, taip. O pats, vat, iš Dzūkijos esat, ar ne, ir vis turbūt girdėjot ir tą tarmę aplink save, ir save turbūt suprantat kaip dzūką, ar ne? Tai įdomu, nes dabar daug kas taip atsigrėžia į savo tą etnografiškumą, ar ne, savyje, ir bando suprasti, kas čia, kokie čia elementai būdingi kokiam tam etnografiniam regionui. O kaip pat save, vat, suprantat kaip dzūką? Ar yra kažkokie elementai tos dzūkiškos tapatybės, kurie jums galbūt padeda gyvenime, o galbūt kažkas kaip tik trukdo? Labai įdomu, kaip atvažiavau į Vilnių ir lankiau Vilniaus universiteto folkloro ansamblį Ratilio, manęs nieks nevadindavo Dariumi. Mane ir po šiai dienai dar buvę ansamblio nariai vadinau Dzūkeliu. Nežinau, kodėl, gal mes kažkokie kitokie tie dzūkai. Drabni dzūkai, greici. Atlapaširdžiai, gal kartais net per daug. O ta dzūkiška tapatybė, nu, vieni tapatinasi, nežinau, su tėvais tapatinasi, kiti gal su draugais tapatinasi, ir dar su kažkuo, ar su kažkokiu regionu. Aš gal daugiau tapatinuosi su savo namais, su Nedzinge, kada grįžtu, tai iš karto pasidaro man kažkaip lengviau. Kur aš tikrai žinau, kad aš pailsėsiu, nes gal ir mama dar yra šalia, tai puikus, su kuria galiu pakalbėti ir aš galiu išeiti į mišką ir matyti tas vietas, kaip jos dabar užaugo, kur aš lėkiojau vaikystėje sutikti draugus. Tai ir aišku, ta kalba, tai mes tik dzūkiškai ir kalbėjom. Aš literatūriškai nelabai ir mokėjau čia atvažiavus į Vilnių, dėl to gal ir pramenė mane dzūkeliu. Ir kas įdomiausia, kaip aš įstojau tuo metinę kultūros mokyklą, folkloro studija mums būdavo toks dalykas, Vaicenavičinė mums vedė, labai puikiai dėstytoja, ir aš nemokėjau dainuot antro balso. Nu tai dzūkai, kaip vienbalsiškai visus katraukia. Nepataikau, visiškai nepataikau. Nu, bet kažkaip tai jau Vaicenavičiai neišmokė. Įstatė. Dabar kartais išeina. Tai gal daugiau sakau, su namais tapatinuose. Nedzingę ir tai va. O tai įdomu, nu kaip jaučiatės, vat mieste pasirinkot gyventi ar ne, nu šalia miesto, bet ar nesigailėt, kad nesugrįžot, pavyzdžiui, į savo Nedzingę po studijų? Nu tai žmona atsirado, vaikai atsirado, gyvenom Vilniuje mieste daug metų nuomavomės, po to sugalvojom truputį bėgti kur toliau, tai dabar šalia Vilniaus gyvenom, ne pačiam mieste. O ar sugrįžti atgal į Nedzingę, visą laiką pagalvoju, kad jau į senatvę tikrai grįšiu. Ai, tikrai pagalvoju. Nežinau, ar taip atsitiks, bet
bet galvojam apie tai. Aišku, žodžiu, neištraukti iš jūsų to. Gal, žiūrėsim, kaip bus. Kaip pasikviesit dar kartą į savo laidą po 20 metų. Pakalbinsit. Jau kaip tikra pateikėja iš Nedzingės. Nežinau, ar galėsiu ką nors pateikti, bet gal. Tai. Dar minėjau tris studijas savo, tai labai įdomu, nes dabar jau nebėra Vilniaus kultūros mokyklos, ar ne? Jinai persitvarkė. Kaip ir kolegija dabar yra Vilniaus. Taip. Taip, taip. Ir ta specialybė labai įdomi irgi, kurios nebeliko. Jau nebeliko, ne? Ten tik keli kursai turbūt ir išėjo. Ai, supratau. Jo, nedaug. Ir akademijoje studijavot etnomuzikologiją, tai aš esu girdėjusi istorijų, kad jums ten labai smagu būdavo per tas studijas, ar po studijų, nežinau kaip ten, bet įdomu, gal galite palyginti, pavyzdžiui, kuo skyrėsi tos studijos, kaip iš viso jūs, ką studijavot, ką mokytės, ko iš ten atsinešėt į savo tolesnį kelią. Jo, iš tikrųjų, patys geriausi laikai, tai visi turbūt supranta, kad yra studijų laikai, nes visi jauni, draugiški, daug koncertų, daug festivalių, tai yra pats smagumas. Kultūros mokykloje irgi buvo labai, labai smagu, nes visi turėjo vieną mintį, folklorą ir ne tai, kad mes ten eidavom kažkur į sceną koncertuoti, bet kartu būdavome miške prie laužo, dainuodavom folklorines dainas. Tai buvo šiek tiek didesnis kursas, tai kada daugiau žmonių, tai ir smagiau. O įstojus jau į muzikos akademiją, į etnomuzikologiją, berods įstojom 5, po to kažkas ten pasigimdė, akademinių išėjo, ir mes pabaigėm bakalaurą 2. Būna smagu per kurso susitikimus, ane? Jo, bet ir dabar palaikom ryšius su ne visais, kaip kuriais, kaip kas jau yra išvykę ir gyvena Škotijoje, bet vis tiek, žinau, groja ir panašiai. Tai tų vakarų linksmų ir festivaliuose ir kažkur drauge būdavo, o kažkur atsiminimų kažkokių, kad ten kažkas tokio, gal dabar nelabai ir atsiminu. Tai žinom, kodėl turbūt. O pačios studijos, va, tas folkloro ansamblio vadovas, ką jūs ten mokėtis, kam jūs ruošė? Būti kolektyvo vadovo, tai visko mes turėjom, daug įdomių paskaitų, Vaicenavičinė folkloro studija buvo, Vytautas Musteikis, daugiau ten apie mitologiją buvo kalbama, dar būdavo daug teorinių paskaitų, aišku, turėjom ir pedagogiką, kas yra privaloma išklausyti, tai įdomios buvo tos studijos, pirmie antri kursai tokie buvo daugiau, kaip sakyt, palakstyt. Pastudentaut, kaip sako, o jau vėliau biškį daugiau kibom į mokslus. O atno muzikos akademijoje, nu, tai daugiau jau moksliniai darbai, tokia, daugiau reikėjo knygų skaityt. Nebe taip linksma. Nebe taip buvo linksma, bet irgi buvo labai faina. Bet kaip manot, ar verta būtų sugražinti, pavyzdžiui, tą tokią studijų programą, kaip folkloro ansamblio vadovas? Manyčiau, kad taip. Jo. Manyčiau, kad visai kaip būtų neblogai, nes vis tiek, jeigu faini, geri dėstytojai ten dirbtų ir dar pedagogė, kad tau dasidėtų, tai tikrai tu gautum daug žinių ir gal tau būtų paprasčiau ten dirbti. Tos praktikos, ar ne? Daugiau, jo, tiesiog, daugiau praktikos. Būtent kultūros mokykloje gal mes daugiau praktikos turėdavom, o čia jau daugiau mokslo. Nu, bet tai nuo muzikologijos taip ir turi būti. Taip, aišku. Nu, įdomu, aš reikia kažkaip vis girdėdavau tų istorijų apie tą Vilniaus,
kaip čia, kultūros mokykloje. Jo, pradžioje kultūros, po to konservatoriją pasidarė. Ai, Nu tai va, tai ir kažkaip, kai girdėjau, tai galvojau, oho, atrodo, nu net gal įdomiau, ta prasme, nu taip, gal net daugiau gal žmonių galėtų rinktis tokį ar ne specialybę, negu kad... Jo, jeigu, sakykime, Vilniaus kolegija dabar kažką tai panašaus turėtų, tai tikrai, taip. Nes žinau, kad nėra. Ne, nebėra visai nieko, jo. Jo, ten daugiau gal dabar atlikėjus, ne, ruošia. Taip, ir... nes ir ta akademija yra ir tam tikri kriterijai, aišku, įstojimo visai kitokie, ar ne, ir kažkaip atrodo, kad truputį entuziazmą gali numušti, net ir norinčių. Nu, tai dar yra Vytaučio didžiojo universitetas, kur mokytus muzikus. Ruošia etnologiją, bet va, kad kažkaip su daugiau to folkloro kartu ir su muzika ir aišku su profesionalia muzika viskas ten jungiasi, tai kažkaip nebėra. Jo, tai trūksta, atrodo. Taip, o dabar kitas jūsų tas mokykloje darbas, ar ne? Kaip jums sekasi su vaikais dirbti? Turit būrelį folkloro, ar ne? Kaip pavyksta pritraukti juos į ten ateiti, ar neišsilaksto? Nežinau, aš taip, aš dirbu Vilniaus Karaliaus Mindaugo mokykloje, turiu pradinių klasių, nu, vedu joms muzikos pamokas, turiu folkloro būrelį, neturiu ten aš labai daug pamokų, bet aš su vaikais per pamokas taip atsigaunu, kad aš nežinau. Man vaikai labai patinka su jais dirbti, nes nu, dar matau, kad jie motyvuoti, jie jų akis trykšta, tai ko mes ten nedarome. Aišku, darau viską per folklorą, beveik viską per folklorą, tai mes ten ir žaidimų žaidžiam, ir šokinėjam, ir žaidžiam, nežinau, ten kulveršius darom, ritmus įvairiausius mušom, sutvertinės dainuojam. Tai ir aš po to, kai pamatai rezultatą, kad jie eidami koliduriui traukia tas dainas, tai čia yra pats geriausias man malonumas, arba pavyzdžiui, tėveliai prieina ir pasako, ačiū, kad jūs čia va muzikus mokytės mano tėvų, tai labai smagu ir mane tas dar labiau motyvuoja, nes tos jaunos kartos reikia, tai jei mes auginsim nuo pačių mažiausių, kaip ir aš augau nuo pačių mažiausių, tai tie vaikystės prisiminimai yra patys geriausi ir tu jų niekada nepamiršti ir užaugęs tą darai. Taip, ir kažkaip man jūs dabar kaip šnekat toks užsidegęs, aš galvoju, čia yra pats geriausias variantas, nes kai na, vaikam įteiki tai kaip kažkokia, na, čia turim saugoti, čia paveldas ar ne, čia labai svarbu, tai jų nekabina, bet va, kai ateina žmogus toks trykštantis, tuo pats gyvenantis, tuo jis kažkaip taip iš karto užkečia. Taip, kažkaip reikia tuo gyventi, nusileisti iki pačio vaiko, ta prasme, ir tada tikrai pavyks. Nu va, tai dabar vien dėl jūsų norisi į tą mokyklą vaikus leisti, arba daugelis užsimaigės. Prašau, ateikit visi. Reklaminę kampaniją paleisim. O turit dar patirties dirbant ir su suaugusiais, tai nuo 1997-ųjų. Ko gero, taip. Nes jo, versme dirbate. Su versme dirbu. Versmė, aišku, yra jau daugiau metų. Prieš tai vadovavo Vytautas Musteikis. Buvęs mūsų dėstytojas, labai gerai bendravom, tai jis išėjo, pakvietė mūsų dėlę. Pradžioje jis dar pabuvo, tai prižiūrėjo, ar čia mes tiksim. Nu, po to sako, gerai, palaimino, būkit. Ir po šiai dienai negalim išėjti. Tai daugiau, aišku, versmės ansamblis yra ten toks įdomus, yra silpnaregių ir nematančių žmonių, bet jie labai faini, jie labai linksmi, jie turi visi labai gerą klausą. Tai lengva. Jie iškart ten antrą balsą iškart padainuoja, nereikia daug mokyti. Tai yra puiku. Na ir aišku, tą ansamblį sukūrė tai dzūkės, kurios atvažiavo į Vilnių. Pradėjo dainuoti, po to daugiau atsirado žmonių. Tai amžinatilsi Birutė Matūzienė, dabar dar gyvas Staselė Varovičienė. Tai praktiškai visas repertuaras yra iš jų, nes neišsenkantis. Mums atsimenu, Birutė atnešė 5 sąsiuvinius gal parašytus
ranka, aišku, be melodijų. Mhm. Ir ji užrašė viską, ten, nuo partizaninių dainų iki ten advento kalėdų ir panašiai. Mhm. Visko daug, vestuvinių dainų. Tai vartai tas asmenį, nu šitą padainuokit. Tai ir semime istoriją per taro iš jų. Mhm. Ir aišku, jos dar tokį yra, aš nežinau, kuo gal mes skirtingi nuo kitų ansamblių, mhm. kad tą dzūkišką manierą stengiamės mhm. dainuoti, nu, ne kažkokiu paprastai chorinių dainavimu, nes tos mūsų močiutės yra išsaugojusios dar, mhm. dar tą dainavimą, tai nei stengiamės jų mokyti kitaip, nes mhm. jos vis tiek padainuos geriau, tai to mhm. kažkokio mokslo, kad va būtent čia kažkaip pakelkit tą balsą ar gerklinį pasidarykit, nėra, nes dainuojam natūraliai kaip mhm. joms. Ir mes patys iš jų mokomės. Tai, mhm. tai tas man labai mhm. gražu. Čia labai vertinga. Bet, pavyzdžiui, yra jūsų ansambliai ir iš kitų regionų atstovų, ar ne? O tai kaip jiems sekas, pavyzdžiui, perimti tą tradiciją? Nieko. Yra žemaičių, yra aukštaičių, mhm. suvalkiečių, bet, nu... Įmeta ir tiek. Ne, tai dainuojam ir kitų regionų mhm. dainas, tai čia faktas, bet, mhm. bet sakykim, gal daugiau žinome kaip tokie Vilniaus dzūkai. Aha, tai jie nepyksta ir jiems smagu, tai žmonės susirenka, kad jiems būti gerai, kad jie mhm. nekaltų ten dainuojam, ten antrą balsą atskirai mokomės. Ne. Mhm. Dainuojam, matom, kad patinka, o geriausios repeticijos tai būna autobuse. Iš tikrųjų, nes tu atsipalaiduoji autobuse. Aš prisimenu, mes kažkada važiavom nuo pajūrio atgal iš kažkokio koncerto į Vilnių. Nepatikėsit, kelio yra virš 3 valandų su autobusu. Visa kelia buvo vien išdainuota. Vien išdainuota. Tai ta prasme, daina eina... Ir kitos norisi dainos ir taip kažkokia nauja net atsiranda daina. Mhm. Tai labai smagu. Tai ta draugystė tokia visa žmonių, tai yra labai bendrystė, mhm. labai geras po to ir būna rezultatas. Mhm. Aš irgi kiek susidūriau su versme, tai man visą pirma tas toks bendruomeniškumas, tai nėra koncertinis kažkoks ansamblis, nors ir nemažai koncertuojat, bet taip, ir kiek esat pasakoję, viskas kartu švenčiat, ar ne, kartu visas tas gyvenimas bėga, ir tai turbūt natūraliausia ta terpė yra tos dainos gyvavimo, ir teko va patirti čia neseniai vykusiam dzūkų kultūros festivalį, kai irgi jūsų ansamblio dalyviai tiesiog dainuoja ten 2 valandos, 3 valandos, žiūri, kiek jau čia valandų, jau čia 3 ryto, 4 ryto, o tos dainos eina tai, ir... Tai, man atrodo, tai ir yra tikrasis folkloras, tai scenoje, aišku, dabar mes gyvename kitais laikais, nulipi į sceną ir rodai, ką tu mokė, bet tas va folkloras, kad jis toliau vystytųsi kažkaip, tai tos dainos nepabėgtų, tai ir geriausia, man atrodo, būna tokio neformalioj aplinkoj, kažkur prie laužo ar kažkur dar, nežinau, bile kur. Svarbu, ne ant scenos. Ant scenos irgi gerai. Jo. Irgi faina. Bet sakau, kada tu tik važiuoji, užlipi ant scenos ir išvažiuoji, nėra labai gerai. Ne? Atidirba ir išvažiuoji. Norisi dar pasibūti, padainuoti, tai... Tas, va, tikrai, tas folkloras toks ir turi būti. Labai smagu, tikrai labai kažkaip jūsų tas ansamblis džiugina, stebina kiekvieną kartą, kai išgirstu. Ačiū. O dabar apie kitą jūsų ansamblį, tada norisi iškart klausti apie ratilus, ar ne? Esat instrumentinio folkloro grupė, jeigu teisingai įvardinu. Tai nuo ko jūs prasidėjot, kaip susikūrėt ir kodėl susikūrėt? Jo, čia įdomi istorija, iš tikrųjų. Tai... Šiaip, kada mes susikūrėm, tai buvom dar visi Vilniaus universiteto ratilio dalyviai. Nu, bet jau taip kažkaip norėjosi ir atskirai truputį. Kelmickaitė pyko, žinai. Dar manęs nebuvo ratiluose, buvo kiti nariai. Aš truputį vėliau pasirodžiau ir pirmasis koncertas
įvyko lyg ir atilio, ar ten instrumentinė grupė pakvietė į Latviją. Ir keli žmonės, keli komandai iš atilio išvažiavo į Latviją be Kelmickaitės žinios. Ai, ai. Po to jinai sužinojo, nu tai skandalas buvo. Ir po to mus pakvietė groti, buvo toks fainas restoranas Rito Smuklė. Čia šalia visai studijos, tarp kito. ir ten pradėjom groti, dar manęs nebuvo, Mantas buvo, kuris dabar bandonėje groja, kiti jau dabar išėjo. Ir aš būdamas kaime Nedzingiai, su Dalgiu šienaudama žolę, sulaukiau skambučio. Sako, šiandien vakare mūsų grupė gros Rito Smuklė, tu turi atvažiuoti. Nu, tai aš jau mečiau tą Dalgį, nusiprausiau, atitranzavau į Vilnių iki Rito Smuklės. Hebra jau pasiruošusi grot. Ką man, sakau, daryt, kuo čia man grot? Nu, čia bus toks privatus vakaras, tu sako, dabar turėsi pravesti vakarą. Ai, net šitai. Jo, pravesti vakarą. Nu, ir supratau, jau čia žiūrės, kaip aš čia viską darau. Nu, tai gerai, tai pravedžiau tą vakarą, viskas ten buvo linksmai. Tai viskas, sako, tai dabar groja jau su mumis. Iniciacija įvyko. Jo, įvyko, įvyko. Tai čia metų laikė, gal taip labai viskas greitai. Na, ir po to jau aš buvau irgi tam ansamblį. O kadangi visi esam buvę ratilio muzikantai ir dainininkai, tai nusprendėm nuo to vardo toli nenuveiti. Ir labai norėjosi toliau muzikuoti. Ir tapom ratilais. Kažkaip ten mes rinkom tą pavadinimą, balsavom kažkaip tai. Ir pasidarėm ratilais. Šiuo metu jau truputį naujas sąstatas iš tų senų. Tai yra aš ir Mantas. Paulius Vaidas jau ir irgi Vaidas ratiliokas, bet jis vėliau jau atėjo. Nu, Paulius tai kaip ir geriausias Lietuvos smuikininkas. Nekukliai pasakius. Jo, tai daug metų labai grojom Rito Smuklėje. Ten tikrai buvo nuostabus vakarai, į savaitę bent 3 kartus grodavom, tiesiog teminės programas. Ateinam į sceną, žmonės valgo, mes grojam, mes einam į publiką, juos kviečiam šokti, mokom lietuvių liaudės šokius, kartu dainuojam Užstalės dainas. Programa trukdavo 2 valandas. Ne? Tai tikrai žmonės rinkdavosi ir matėm, kad jiems tikrai patinka tie dalykai. Tai nežinau, kiek čia metų, virš 5 gal pragrojom, daug metų pragrojom. Yes. Buvo labai geri laikai, prisimenant. Ta, nu tai va, taip ir gimė ratilai. Po to šiek tiek pasikeitė mūsų grupė, atėjo Žverdingio 2 muzikantai, po to jie emigravo į Škotiją, tada mums reikėjo ieškoti naujų narių, tada Paulius atsirado, Vaidas atsirado, nu ir po šiai dienai visi esam. Taip, jau susiformavot. Taip. Grojam nuo, visur grojam nuo kaimų švenčių, nuo bendruomenių švenčių, nuo festivalių įvairių. Jūsienį dažnai važiuojam į lietuvių bendruomenės ir vestuvėm grojam, tai ir jubiliejų šventėm ir kur kviečia, ten grojam. Tai esat tokie šiaip tradiciniai muzikantai, ar ne, kaip ir tradiciškai? Taip, labai stengiamės tą išlaikyti tradiciją, sakykime, jei ten kokiam festivalį, aišku, norisi tą tradiciją parodyti, bet mes išvažiuojam, sakykime, į groti į kažkokį jubiliejų žmogaus 50 metų, ten nieks nemato, tai lyg galėtum ir ten tas populiarias dainas groti. Mes to niekada nedarom, nes norim, ką mes darom, parodyti kitiems ir kad jiems irgi tas patiktų. Tai tą tradiciją būtinai stengiamės išlaikyti. Tai. O kaip, nu, užtenka, ta prasme, jums tų kvietimų, ar esat populiarus ansamblis? Nežinau, tai čia reikia, kaip sakyti, gal populiarus. Nesikuklinkit, sakykit tiesą. Nu, jei į savaitę
kartais po 2-3 grojimus turim. Tai čia jau rimta, žinokis, čia jau rimta. Tai. Ne, bet iš tikrųjų smagu labai. Mhm. Ir pats geriausias mums irgi motivacija, lyg važiuoja, čia reikės 2 valandas groti, čia truputį pasikankinti reikėtų. Nuo pirmo kūrinio, kada pamatai, kad publika žybių akys, kad jie iškart uždainuoja, kad jie iškart eina šokti, šokius liaudiškus. Mhm. Viskas tada, tavo energijos, eini, groji, mhm. kalbi, linksminės, labai smagu. Ir labai smagu, kad žmonės mus pakviečia, nes nu, mes kaip ir pristatom tą folklorą, kaip pavyzdžiui, vestuvės ištaigingos suknelės būna, wow, ten viskas gražiai išviečia, o čia ateina kažkokie 4 kaimo muzikantai. Kaimo muzikantai. Ir tik užgroji, ir ant kablų, ir viskas gerai, ir polka su ragučiais praeina, puikiai, puikiai. Mhm. Tai smagu, kad žmonės, ne visi gal, bet atsigrėžia į tą folklorą ir nori pamatyti tas tradicijas tikrasis. O pavyzdžiui, gal matot kaitą, jau vis tiek 26 metus, ar negrojat kartu? Gal anksčiau, tarkim, daugiau žmonių dar mokėdavo šokti tuos tradicinius šokius, dabar kažkas keičiasi, ar nesimato tokio pokyčio kažkokio? Sunku pasakyti kažkaip. Gal nelabai, mhm. nelabai. Gal dabar jau mus, kaip ir žino, tai jie žino, ką gaus ir jau mhm. turbūt įmatę kažkur tai. Ir kažką girdėja ar pasimokina. Dažnai kviečia, kad va tik pamokyt mhm. šokius. Mhm. Būtent tik šokius, tai dar ir šokėjus pasiimam, kad mhm. būtų lengviau. Kažkaip nėra tos didelės labai kaitos, sakyčiau. Mhm. Supratau. Na ir aišku, norėtųsi klausti tą gal ne visai malonę temą, nes dažnai tenka girdėti apskritai tokią nuomonę vyraujantį, kad folkloras štai turi būti nekomercinis, ar ne, jis turi nešti tik džiaugsmą ir vienai ir kitai pusiai, ir žodžiu, čia valgyk, ką nori, bet pagrok už dyką. Ar susidarėt dažnai su tokiu požiūriu ir apskritai ką manot apie tokį požiūrį? Tai su tokiu požiūriu nesusidūrėm, o manau tik teigiamai apie tą dalyką. Jei tu savo hobį suderini su darbu, tai uh-huh. pats tau geriausias tas darbas, maloniausias. Ir nu, jei dabar ten vyksta, mus kviečia vestuves, pristatyti tas vestuvinės uh-huh. folklorinės tradicijas, nu, mes nu, nevažiuosim, taip, sakykim, va, parodysim, ačiū, visą gerą. Tai kažkoks uždarbis vis tiek turėtų būti ir čia, man atrodo, natūraliai. Ir aš manau, kad čia beveik visi tą daro. Bet aišku, jei tu važiuoji kažkokį festivalį, ar mus kviečia ten skamba kanklius, ar dar kažką, tai prašau, mes ir taip pagrosim. Tai jūs net aiškiai atsiskiriat, ar ne, kur galima? Jo, taip. Mhm. Aišku, jei mus kviečia kažkokį jubiliejų, nu tai žmogus ten jau sumoka. Gal taip paprastai, bet nieko čia blogo nematau ir reikia tik džiaugtis, kad muzikantas dar už tai ir už savo kažkokį talentą ar dar kažką dar gauna pinigų, tai čia aš manau labai geras dalykas. Jei muzikantas gali išgyventi iš to, tai labai puiku. Taip ir turėtų būti, turbūt, taip. Nes dažnai gal nėra įvertinama, kiek darbo yra įdėta. Iš tikrųjų taip, kiek darbo įdėta ir kiek ten prakaito būna ir visko. Tai. O įdomu, ar su ratilais dar patys repetuojat, ar jau tiek grojat tiesiog, kad esat labai susigroję ir net nereikia tų repeticijų? Pradžioj mes repetuodavom, kada leidom CD, truputį repetavom, dabar tai nerepetuojam. Užtenka. Užtenka, turim repertarą. Bet šiaip prieš pasirodymą, kažkur išeinant į sceną, aišku, mes prasigrojam ir arba kažkas naują kūrinį iš kažkur atneša, tai mes aišku pazulinam, parepetuojam, pasimokam.
O jum patiem, kur yra maloniausia, pavyzdžiui, koncertuoti, ar nes vat, esat groja turbūt visur, kur tik įmanoma, ar ne, bet kur patiem labiausiai patinka? Nu, geras klausimas. Šiaip man asmeniškai daug kur patinka, bet labiausia patinka, kada būna, sakykime, gera publika. Tai nesvarbu, ar ten vestuvės, ar jubiliejus, ar kažkoks tai festivalis, ar kaimo šventė, tai neišskirčiau tokio vieno dalyko. Labiausiai patinka, kada publika užsivedus gera, bet noriu pasakyti, kad visada būna gera. Reikia tai pasakyti. Tai visur patinka, reiškia. Aha. O, na, užsienį kažkaip aš vis susiduriu pasiruoju metu, kad ta net ne tik, kad apskritai muzikos scena, ne, bet būtent net tradicinės muzikos scena, jinai yra labai, labai išvystyta ir tie muzikantai dažnai jie na, gali būti kviečiami ir surenka sales tiek ten tradicinių šokių kažkokiam renginį, ar ne, tiek visiškai ten filharmonijoje grodami, ar dar kažkur, ar ne. Pas mus yra šiek tiek kitaip. Kaip jūs galvojat, kodėl? Vat Lietuvoje yra ta tradicinė muzika vis tiek šiek tiek labiau užrybį, sakyčiau, negu net, ar netgi dainuojamoji, tarkim, tradicija, ar ne? Jo, gal iš tiesų teisingai sako, tu seniai daugiau gali surinkti, bet čia gal mūsų pačių tokia bėda yra. Gal daugiau čia kažkokios reikėtų vadybos, geresnės vadybos ir tuo užsiimti, kad gal net daugiau reklamos, save pareklamuoti. Nežinau, čia kažkaip, ar daugiau kažkokių būtų tokių festivalių, sakykim, kad apie jūs daugiau sužinotų ir dar kažką. Nu, sunkus šiaip klausimas. Bet patys nesusidarėt, tarkim, ratiluosios tokia problema, ar ne, kad, na, trūksta kažko, kažkur norėtųsi sugroti, o ten vat nepakviečia? Ne, kažkaip, nežinau, kad pakviečia. aišku, mes negrojom operos ir baleto teatre. Žinau, ar kažkokia, arba kažkokiam stadione. Gal, yra kur aukti. Yra kur aukti. Būtų faina, aišku, pasižiūrė. Kartais visai smagu. Bet mums ir taip smagu, iš tikrųjų, jei kokia būna didelės šventė ar kažkokios užgavienės ir daug žmonių susirenka. Tai irgi būna smagu. O pavyzdžiui, vat, folkloro bendruomeniai, kaip jūs žiūri, kaip ir atilus, ar ne daug koncertuojantis kolektyvas, ar kažkaip jaučiatės kitaip, tarkim, priimami, negu kad ten folkloro ansamblis, ar ne, kuris ten ne, savo dainuoja? Ne, nežinau. Aš nežinau, ką jie galvoja, bet mes kiek ansamblių pažįstam, esam visi draugiški ir draugai, ir kažkaip kažkokų, kad čia ratilai ir dar kažką, tai neišskiriam tiesiog. Nu, mes grojam, kas mums patinka, kas mums geriausiai išeina, tą ir norim kitiems parodyti. Tai kažkaip tai, nežinau. O gal, tarkim, kokiem jauniem muzikantam jūs galėtumėt kažkokių patarimų duoti, ar ne? Kaip jau gausiai koncertuojantis ansamblis, atlikėjai, kaip vat, pasiekti to, kad žmogus realiai galėtų išgyventi iš tradicinės muzikos? Tai patarimas, nu, groti, koncertuoti, kad tave matytų. Aišku, kas dar labai svarbu renginį ar dar kažkur, tai truputį tokį susidėlioti, nu, scenarijų gal, kaip viskas turėtų vystytis ir ten pasiektų jau aukščiausią kulminaciją. Nu, ir ką? Tai tikėti savim ir charizmos dar geros reikia. Tai tas svarbiausia. Ir kaip mes pradėjom, tai viskas vizitinės šiandien nelabai padės čia. Turi viskas eiti iš lūpų į lūpas. Tave kažkur pamatė, tu pasistengiai, sugrojai, fainiai, gerai, ten padainavai. Ir žinokit, tikrai jauniems atlikėjams pasakysiu, kad jūs sulauksit skambučio. Ir iš lūpų į lūpas, tai va.
Bet tai daug jau metų, jau ir 26 metai, tai sakau, tai kažką va taip ir pasiekėm. Aha. Bet keista, ar ne, kad, na, nes aš irgi, kai vis kur nors reikia pasikviesti tradicinius muzikantus, ir taip tas sąrašas, nu, jis labai trumpas. Vat paskambini jum, jūs negalit. Aha, paskambini dar vieniem, negali. Ir kaip ir viskas, taip kažkaip. Tai va, dabar, jei kas klauso jaunieje, tai kurėtės, einat grot. Bet yra. Tai bus jum konkurentai, nebijot konkurencijos. Kuo geriau, daugiau gerų grupių, tai tuo fainiau mums. Taigi vis tiek mes susensim. Tai. Ojai, kaip čia. Ne, aš ne. Sakykit. Aš pajokavau. Dar po 26 metų nebent. Ne. O gal turit kokį nors irgi patarimą tiem jauniem muzikantam ar apskritai lietuviškos tradicinės muzikos scenai, kaip jinai galbūt galėtų būti šiek tiek kokybiškesnė galbūt, ar ne, nes jinai taip ir trūksta tų muzikantų, bet net jeigu ir yra muzikantų jaunų, kartais jie taip, na, šiek tiek atsainiai galbūt žiūri, ar ne, nes dažniausiai nesirenka to kaip profesijos. Kaip manot, kaip tai galėtų keistis? Aš manau, gal dabar po truputį padėtis gerėja, nes daugiau atsiranda įvairių tokių stovyklų, mokymų stovyklų, kur gali išmokti tradiciškai groti instrumentų, ar ten smuiku, ar harmoniką, ar bandonę. Aišku, kaip kurie kursai yra rengiami jau seniai, bet ten labai greitai susirenka žmonių ir negali patekti. Tai tų kursų galėtų būti ir daugiau. Aš nekalbu vien apie instrumentinę muziką ir apie dainavimą. Tai gal ten žmogus kažkaip save atrastų, išmoktų to tradicinio dainavimo ar grojimo ir galėtų tą jau kažkaip kurti ir toliau nešti. Tai kaip sakykime, mes ir visi taip pat atėję į šitą dalyką, tai nuo mažens kažkur grojom, ar ten mūsų Paulius smuikininkas kažkur serbentėliai grojo, mokėsi to tradicinio dainavimo, ar kažkur žiūrėjo, kaip ten groti, kaip ten spausti, mes irgi mokėmės ratilio, tai kažkaip tai mokėmus to tradicinio grojimo būdo, tai aš manau ir dabar tas pats kažkur. Taip, iš tikrųjų. Bet stovyklos tos dabar jau vis atsiranda, gal ir daugiau po truputį, tai gal ta padėtis, kaip sakyt, pasitaisys. Aha. Ir šiaip smagu, sakykim, matyti daug jaunimo, kad ir čia va, Dzūkijoje tas festivalis vyko, Kašėtos ruošė, tai atvažiavus, tai fantastiškai yra, nes tu matai vien jaunų žmonės. Tai yra nu, tikrai gerai. Ir aš manau, kad nedings niekur tas folkloras. Iš tikrųjų, pasakėte apie kursus, kažkaip aš irgi susimaščiau, nes dar aš, kai buvau mažesnė, tai taip, ten vis matydavau, kad vyksta kažkur, bet taip labai nedaug. O dabar iš tikrųjų jų daugėja ir gal tikrai čia raktas, nes su tokia pažįstama lankėmės Lenkijoje festivalį ir kažkaip matai, kad ten yra, na, tiesiog krūva muzikantų tradicinių. Jeigu ta šokių naktis vyksta, tai ten, nu, kas valandą jie keičiasi ir visą naktį groja ir visi geri. Ir mes taip šnekėjom, o kas yra, o kas, kodėl pas mus taip nėra. Ir tada supratom, kad jie iš tikrųjų rengia labai daug stovyklų ir ten priima visus, ten nėra kažkokios selekcijos, ar ne, kad, ai, tu nejauti ten ritmo, tai tu čia negrosi čia, su manimi. Jo, labai gerai pasakėjai, va, tu čia kažko ne taip nepagrosi, jau čia mes lietuviai iš tikrųjų galim taip kreivai pasižiūrėti, tu čia jau tikrai ne muzikantas. Tai meška tai, užlipo nausies. Jo, meška nausies, o reikia tiesiog visiems taip. Nu, aišku, Lenkija ir didesnė. Bet ne, tai be abejo, bet man kažkaip visada tas argumentas, kad didesnė, galvoju, tai mes mažesni, mes kaip tai galim dar labiau dar išsianalizuoti geriau, viską pas save čia nais ir daryti. Taip, tas atstumimas kartais gal yra pas mus ir ar ten susiskirstimas kažkokiam tokiam grupelėm, savo grupelė ir viskas. Tai gal tikrai reikėtų, kad Eiti į žmonės. Jo, iš tikrųjų ir tas turbūt ir ta tradicija, jinai nėra ar ne kažkokia pritaikyta ten
žmonėms aukštojo išsilavinimo, ar ne? Ir be abejo, taigi dauguma tradicinių muzikantų, jiegi net nepažįsta natų. Taip, tai. Ir tai netrukdo jiems tai puikiai groti. Netrukdo jiems taip puikiai groti. Jo, tų bendrų gal reikėtų jo daugiau, bet gal žmonės dabar jau pramoko rašyti projektus. Vadyba. Vadyba, projektus, festivalius rengiam, kursus rengiam, rašom ir bus gerai. Taip, iš tikrųjų gal. Tuo turbūt ir baigsim šį pokalbį, bet labai, man atrodo, džiugi ta nata, kad iš tikrųjų ir daugėja to susidomėjimo, ar ne, bet norėtus, kad tas susidomėjimas kartais gal neužsibūtų tam lygi tik susidomėjimo, bet vystytųsi toliau, ar ne? Tie kursai kaip inspiracija, o toliau jau galima ir patiems, ar ne? Tai taip, tai ir palinkėsiu visiems nenuleisti rankų, imti instrumentus, dainuoti, mokytis ir susirasti daug per tai draugų, nes ta bendrystė turbūt mums labai svarbi, neužsidaryti ten kažkur grupeliai savoj ir būti. Tai sėkmės visiems. Ačiū, kad pakvietėte. Ačiū jums labai, kad atėjot. Man atrodo, labai įdomiai pašnekėjom ir tikiuosi, kad po šio pokalbio kažkaip tikrai gal įsikvėps daugiau muzikantų ir rinksis tiesiog šitą kelią, šitą profesiją ir nebijos, kad ar ne, trūks ten ko nors. Ar klausos, ar darbo, ar dar kažko. Visi mes turim klausą. Tai ačiū jums labai, Dariau. Ir dėkui visiems klausytojams, žiūrovams ir susitiksim po mėnesio.